Sveiki visi maži ir dideli. Šiandien pasiklausykite nuostabios istorijos iš Marion Krečmer knygos, gražiausia kalėdų knyga pavadinta Nerami kalėdų kūdikėlių diena. Štai tokią istoriją šiandien išgirsite. Dieną prieš kūčias kūdikėlis atskrido į dangaus dirbtuves. Greit paėmė vieną kalėdinių norų laišką, ir šūktelėjo angeliai. Labas, Berta, ar spėjote padaryti visas dovanėles? Nespėjus angeliukiai atsakyti, kūdikėlis ėmė skaityti laišką balsu. Mums reikia pliušinio meškiuko Tadui, traukinuko Laurai, būgno Modestui. Taip, viskas čia, didžiuodamas įtarė Berta. Jūs, angelai, gerai paplušėjote. Pagyrė kūdikėlis. Ir jei nori, Berta, galėsi skristi su manimi žemę ir padėti dalinti dovanas. Tikrai? Paklausė angeliukė nušvitusiu veideliu. Taip, patikino kūdikėlis, bet pirma reikia sukrauti į kuprines. Na, kipkim į darbą. Dovanos, viena paskui kita atsargiai buvo sukrautos į kuprines. Staiga, kūdikėliui kažkas patapšnojo per petį. Ei, neužmirškit ir manęs, garsiai užbūbnijo tas kažkas. Iš išgąsčio kūdikėlis net vos nepaleido iš rankų garvežio. Tai tu, drambly, atsisukęs lengviau atsikvėpė kūdikėlis. Nagi, eikš greičiau, kuprinėn. O, koks meilutis, vėliau sušuko Berta, norėdama įdėti medžiaginį kiškutį. O kiškutis pakuždėjo jai į ausį. Pažaisiu su manim valandėlę. Berta apsidžiaugusi linktelio galvą ir ėmė skraidyti su juo po visą kambarį. Ui, kaip smagu, krykštavo abu. Tada Berta pastebėjo priekaištingai kūdikėlio žvilgsnį ir tarė kiškučiui. Man rodos, turiu vėl krauti dovanas. Kurį laiką abu kantriai darbavosi, kol kūdikėlis sušuko. Baigta. Paskutinė dovana jau kuprinėje. Galim keliauti. Dabar skrisk ir pakviesk dar porą angelų, liepė kūdikėlis Bertai. Vaikučiai šiemet tiek daug paprašė, kad dviese nepajėgsime visko nuskraidinti į žemę. Ir Berta greitai sukvietė savo draugus. Visi dar spėjo užsimaukšlinti kepurės, apsimutiruoti šalikais, apsiauti šiltus aulinukus. Nes kūdikėlis pasakojo Bertai, kad žemėje žiemą būna šalta. Ir tikrai. Kuo arčiau žemės skrido angelai, tuo smarkiau sniego. Beveik pasiekus pirmą miestą, kūdikėlis šūktelėjo. Sustokit, visi pasimkit padovaną iš kuprinės, perskaitykit, kam ji skirta ir įmeskit pro kaminą į namus. Ir angeliukai ėmė skraidyti, dalindami dovanas. Tai bent smagumėlis juokėsi Berta ir paleido dovaną į kaminą. Kažin, kas ten suviniota, smalsavo vienas angeliukas ir pakratė dovaną. Gal nieko baisaus, jei žvilgtelėsiu. Pamanė jis ir patraukė kaspinėlį. Ką čia dabar veiki? Išgirdo priekaištingą Bertos balsą. Juk dovana ne tau skirta. Be to, tiek daug dirbome, kol jas visas suviniojome. O, tai ištarė angeliukas ir greitai užrišo kaspinėlį. Po valandėlės Berta nešina milžiniška dovana atskrido pas kūdikėlį ir tarė. Gal gali man padėti? Dovana per didelė. Ji paprasčiausiai netelpa į kaminą. Kūdikėlis susimastęs pasitrynė kaktą. Matyt,
Tai didysis garvežys Laurai. Ką mums su juo daryti? Po kiek laiko kudikėlis sugalvojo. Bus geriausia, jei apsidairysime, ar galima slapčia išsmukti pro langą ir paliksime dovaną tiesiai po kalėdinę eglutę. Bet luktelk, dar liko vienas vienintelis namas ir dovanos bus išdalintos. Greitai atnešiu paskutinę, regis tai buvo modeliukas, kurio norėjo Feliksas. Kudikėlis nuskrido prie savo kuprinės, Berta iš tolo išgirdo, kaip jis sušuko. Vaje, negali būti. Tada greitai nuskrido pas kitus angelus. Gal kuris nors matėte Felikso dovaną? Paklausė kudikėlis ir ėmė raustis po kuprinės. Kai angeliukai nieko nesuprasdami papurtė galvelės, jis tarė. Esu tikras, kad dangaus dirbtuvėse dar mačiau Felikso laivo modeliuką. Tikiuosi, kad nesupainiojame vaikų dovanų ir neįmetėme į skirtingus kaminus. Gal mes pamiršome dovaną pasiimti, įsiterpė Berta. Tiesa, prisipažino kudikėlis. Vadinasi, nelieka nieko kito, kaip dar kartą grįžti į dangaus dirbtuvės ir ten gerai paieškoti. Tik reikia paskubėti, jau vėlu. O Feliksas tikrai nekantriai laukia savo dovanos. Angeliukai greitai susiruošė į kelią. Vos pasiekė dangų, visi puolė į dirbtuvės. Berta pirmoji pamatė laivo modeliuką, štai jais, sušuko jį ir parodė į tolimiausią kambario kampą. Palengvėjusi širdimi, kudikėlis paėmė dovaną. Šį kartą viskas baigėsi gerai, atsiduso jis. Baisu ir pagalvoti, kas atsitiktų, jei dovaną būtumėm pametę. Nors išvargė, bet linksmai nusiteikę angelai grįžo į žemę ir įmetė Feliksui dovaną pro kaminą. O, kaip gerai, ten kalėdinė mugė, šūktelėjo vienas angeliukas. Pailsėkime tenai, pasiūlė kitas. Angelai sutupė ant apsnigtų prekystalių stogelių ir ėmė stebėti mugės šurmulį. Kaip garžiai čia kvepia, nustebo Berta. Taip, pritarė kudikėlis, visur tvyro ką tik nukirstų eglučių, karšto vyno, meduolių ir dešrelių kvapas. Kaip norėčiau pavalgyti. Staiga, kalėdinėje mugėje pasigirdo garsus lojimas. Mažas angeliukas sėdėjęs ant prekystalio išsigando. Negi šuo jį pastebėjo? Loja tiesė jo pusėn. Netrasiai pažvelgė į kudikėlį, bet tas tik juokiasi. Jis paprasčiausiai nori keptos dešrelės. Berto žvilgsnis užkliuvo už žaislų prekystalio. Tik pažvelg, tarė į kudikėlį. Žaislai ten atrodo beveik taip pat, kaip ir mūsų dangaus dirbtuvėse. Ta pačia akimirka labai išsigando. Garvežys, greitai sušuko jį, jis juk netilpo por pro Lauros namo kaminą, pamiršome palikti jį po eglute. Ką dabar daryti? O ne, ir kudikėlis išsigando. Per tą šurmulį dėl Felikso dovanos visai užmiršome garvežį. Negaiškime, gal dar suspėsime. Kiek galėdami greičiau, angelai nuskrėjo prie Lauros namo. Kudikėlis atsargiai apsidairė pro langus. Pasisekė, pakuždėjo jis kitiems angelams. Svetainėje nieko nėra, o vienas langas vos pravertas. Bus geriausia, jei liksite čia ir nekelsite daug triukšmo. O mes su Berta eisime vidun. Dviese atsargiai smuko pro langą. Žiūrėk, kudikėlį. Kalėdinė glutė dar net nepapuošta, tarė Berta. Tikrai, atsakė kudikėlis. Bet žiūrėk, ten dėžutė su šiaudinėmis žvaigždėmis ir stiklo rutuliais. Papuoškė glutė Berta, o aš paliksiu po ją dovanas.
Abu stropiai dirbo, tik staiga. Pokšt ant grindų sudužo vienas rutulys. Angelai išsigandė, apsidairė aplink. Ar juos užklups? Akimirkai įsiklausė, bet buvo ramu. Abu lengviau atsiduso. Tuo metu, kai angeliukai puošė glūtę, visa šeima buvo susirinkusi gretimame kambaryje. Seneli, kada pagaliau eisime į svetainę? Paklausė Laura. Mamyte, ar kalėdų kūdikėlis jau buvo apsilankęs? Pamantinėjo ir Lauros broliukas Tadas. Reikia dar truputėlį palaukti, atsakė senelis. Eikšenkit abu, paskaitysiu jums gražią pasaką. Ar norite paklausyti apie darbščius kalėdų angelus? Taip, taip, choru atsakė Laura su Tadu ir puolė ant sofos. Taip jie sužinojo, kokias užduotis kalėdų metu kiekvienais metais angelams tenka atlikti. Pirma, jie surenka vaikų pageidavimų laiškus. Tada dangaus dirbtuvėlėse daro dovanas, kurias galiausiai išdalina. O dovanos į namą tikrai patenka pro kaminą? Negali patikėti Tadas. Taiga sukuždėjo Laura. Ar girdite svetainėje šurmulį? Ne, nusijuokė senelis. Tai turbūt mūsų kačiukai. Jis skaitė pasaką toliau, bet Laura su Tadu klausėsi neatidžiai. Kažin, ar kūdikėlis tikrai atneš man garvežį? Pamanė Laura. O man meškiuką? Paklausė Tadas. Ta akimirka suskambėjo varpelis. Vaikai pulte puolė į svetainę, išvydė papuoštą glutę ir dovanas ėmė džiūgauti. Ateikite greičiau, kūdikėlis ką tik buvo čia. O jūs, vaikai, ar jau aplankė angelai, o gal kūdikėlis ir Berta? Laukite vakaro. O geriausiai kalėdų ryto. Gražių jums švenčių su šeima ir įdomių istorijų papasakokite vieni kitiems. Iki pasimatymo.